Kur dabar šiaip? Nicai. Nicai. Tiesi ant tako, pasiruošim jį. Jis pirštų palais labinam šiandien. Čia yra stabdžiai. Tai kai nutrūksim, spaudim stabdžius ir į kairį į dešinę pasikirvanim. Jis tik mašinas nėra vairavęs, supranti? Gyvenim. Aš štai PlayStation'o taip varau. Tai PlayStation'as gali būti net ir geriau. Stabdžių gerai. Baigsime tada kaip povandeninis laivas. Jeigu realiai kažkada tai. Bet čia staliuką. Kavos. Aš. Pirmas pilotas Pranas, antras pilotas Marius, iki mes norime pasveikinti mūsų kelionę, kreipsime iš Nicos, oras puikus, turbulencijos nenumatome, jeigu kas, padėkokite, šaukite, užsakinėkite, viskas nemokamai. Ačiū visiems. Telefonas už tinklą. Alio, skrydžio metu prašau šimtus atvejus. Sveikas, žmogus. Aš dabar Nicoj, po 20 minučių būsiu vėl Vilniuje. Kolekuotė kirpyti. Mes skrendam su to simuliatoriumi. Prašome visus išjungti elektros prietaisus visus skrydžio metu. Lėktuvas kilo po 5 minučių. Susiparinu, sakė, klausyk, aš tokias skrydžius. A jeigu užsimušim, mūsų egzaminą šiandien stau! Švelniai, ką aš švelniai? Varo pirmai iš karto. Kojas nuėjimą patadavau, sukam į dešinę. Aš nusprendžiau, ko aš noriu būti galų galę. Žinai, ne?